Tokios karvių kolekcijos Onutė iš Metelių gali pavydėti daugelis. Tiesa, karvės tik suvenyrai. Kada jūs pradėjot rinkti tas karves? Kai tikros karvės dingo. Jie pasižiūrėkit. Ir čia pradėjot, ką reiškia dingo karvės tikros? Kai tikros karvės išėjo. Parduotos buvo. Kai nebelaikė karvių, pradėjo kai nelaikė. Nu, tai vaikai, aš tų karvių labai gailėjausi, tai Saulius pirmo karvį parvežė. Karvį ir po to karvių pilnos sienos. Čia ant šaldytuvo. Tai čia tik pradžia, dar čia karvių. O jūs manęs nefilmuokit tik tai. Va, dar ta. Laikrodį gavau dovanėlių karvį. Vaikai čia vis veža. Va, ta paskutinė dabar atvežė kaiminė dovanų iš Kauno. Karvę. Į kaimą karvę man atvežė dovanų, tą paskutinę iš Kauno. Tai čia gali vietos nelikti. Ką darysit? Į kitą kambarį? Jo, eikit į kitą. Žino pieštos? Va, matot? A čia pieštos netgi. Tai sanokučiai pagamino karvės. O, prašau. Nu, krepšelių karvė. Nu, karvių. Daug. Visokių, matai. Čia reiktų suskaičiuoti tas karvės, tai aš nežinau, kaip tas. Tai anūkam tikriausiai labai patinka jos. Nu, pažaidė ir vėl atgal sukabinėja. Dar vieną žiūrėk, kokią matai. Ar čia už stiklo kiek mažiukių visokių? Nu, reikia suskaičiuoti kada? Jas. Ar skaičiavot? Neskaičiavot kiek yra? Ne, nu tai va karvės, o dar matot, kad brangios karvės, va, piešinukai karvės. Ne, Tai tos karvės jūsų buvo prie ūkio, ar dirbot kur nors? Ne, karvės buvo prie ūkio, savo nuo. Fermoje dirbot, ne? Ne. Nu tai čia, o jūs filmuojat, o aš matot, va, dabar va karvių, tai va čia labai brangios karvės. Tai čia išpiešta linos kieno. Čia su užrašai, bet tai kas čia tu užrašas gavo? Va, čia geras užrašas labai man. Čia gana keistai, vis tiek prie ežero žuvys labiau, bet va karvės tai. Vaikai sugalvoja. Kaimietė yra karvės. Čia. Labai gražu. O, prašau. Na. Anūkų, dukterų ir giminaičių sudovanota, suvežta iš viso svieto, žalmargių banda namuose užima spinteles ir pakampes. Onute, kiek jūs vertinat litais ar eurais savo kolekciją? Oi, čia neįvertinama, čia yra vaikų dovanos, daugumai savų pažįstamų, giminaičių visos. Atrodo greitai, čia nebeliks nei kiek vietos. Geros dienos. Viskas